Labas ralis, sveiki visi, senai nesimatėm, nebuvo labai didelių iškių įvykių, nebuvo ką filmuoti, taigi po truputį pavasarėje artėja ralio sezonas, bet artėja ne tik ralio sezonas, bet ir visokie LASFO reikalai. Šiandien lėkiu į Kauną, kur vyksta LAS prezidento rinkimai, metų aptarimas, kas ką padarė, kas ko nepadarė, kiek pinigėlių LASFO surinko, kiek išleido. Prabalsuojam, pabūnam, pasižiūrim, kom kvepuoja visi kiti. Manau, susitiksim nemažai pažįstamų veidų, bandysim būti kažką pakalbinti ir pasižiūrėti, kaip tie rinkimai vyks. Stengsimės jums kažką apie tai papasakoti. Dabar lėkiam iki Kauno. Šiuo metu esame prie Kauno technikos kolegijos, kur vyks LASFO suvažiavimas metinis. Va, Vitalijus, labą dieną, Vitalijus. Ko čia laukite? Labą dieną, labą dieną. Registracija, tikrieji nariai. Esam tikras narys. Skauto Rikone, pas jūs koks klubas, kaip vadinasi? Mažeikių autosporto klubas. Tas pats klubas, kur organizuoja Mažeikių ralį ar Viekšnių, kaip vadinasi? Ordo ne to ralį. Ne to žodžio gali nesakyti. Mes jau prisiregistravę, gavome va štai tokį pažymėjimą, kad esame tikrasis LAS narys, Skauto Rikone. Ką, liko 20 minučių ir prasidės LAS važiavimas. Tai dar visi kiti registruojasi. Tai LAS prezidentas dar. Labą dieną, labą dieną. Kaip... Labą dieną, sveikintis reikia. Gerai. Kaip nuotykėlis prieš suvažiavimą? Ramu. Džiugu matyti, kad renkasi nariai, kad nereikės daryti suvažiavimo dar kartą. Tai va, pagal įstatus turime statą, pagal asociacijos statymą. Tai jeigu neįvyksta suvažiavimas, nėra kvorumo, tai tada sekantis jau suvažiavimas vyksta su tiek narių, kiek yra, ir jie priima sprendimus. Tai va, tai aš tikiuosi, kad nereikės papildomo. Matau, kaip vertini savo kadenciją? Nevertinu. Vertina nariai. Tai vat nariai galės šiandien pasakyti, kaip jie vertina tai, kas vyko. Aš vat irgi su kolegom kalbėjau, kad aš tik tai skaičius galiu vertinti, kas yra faktas, o visa kita. Bet jau tai... pat saugo išsikeltus tikslus visas įgyvendinai? Sakyčiau, kad taip, nes nu, tai buvo du tikslai. Aš nežinau, kiek įtakos tam padariau, bet du tikslai buvo. Tai toks, nu, iš to, ką aš dabar atsimenu, ką aš ten... Tai tikrai norėjosi labai su Kačerginė, kad įvyktų tam tikri dalykai, tai va, tai su Kačerginė iš tikrųjų dalykai įvyko, vyksta ir toliau, ir manau, kad na, vizualiai tikrai tam gražiai ta trasa atrodys, dabar kerbus kaip tik dena, tai va. Tai, nu ir tada, sakykim, ta federacija kažkokiam kitam lygmenį, nu labiau, ką žinau, mylima, gerbima ir taip toliau, tai, ką žinau, aš LASFO tą mūsų naują simbolį. Matau vis dažniau visur, kur ir pas kai kuriuos sportininkus, va ten irgi vienas vaikšto, net ant kombinezono mačiau, tai man atrodo, kad tada nu jo, pakeitėm požiūrį į federaciją šiek tiek. Tai va, tikrai džiaugiuosi kolektyvų, nes manau, kad mes nu, draugiškai visus priimam, tai va, tai... Nu, o išiek dabar, nu, greičiausiai, kad bus antra kadencija. Ir kokie planai antrai kadencijai? Ar yra dar motyvacijos tiek, kiek buvo pradžioje? Iš tikrųjų pasakysiu labai paprastai, jeigu nematyčiau, ką galima būtų nuveikti, tai tikrai nebūčiau kandidatas. Nes aš būti tiesiog nenoriu. Jeigu matau, kad yra galimybė daryti, tada darau. Jeigu galimybės daryti nebėra, na, sakykim, ten viską padariau arba neįmanoma padaryti, tai tada nėra prasmės būti. Nu, manęs tas nemotyvuoja tiesiog. Šiaip, nu, vien dėl to būti, kad būtų. Man prezidento titulas, nu, aš verčiau jį slėpiu, nei kad sakau, kad aš šis esu. Iš tikrųjų, galėtų būti kitas pavadinimas. Tai va, tai jo, tai aš labiau džiaugčiausi. Jeigu čia būtų, nežinau, koks nors ten būrelio, ten koks nors, nežinau, vadybininkas ar ten kažkas. Nu, tai Egidijau, dar paskutinis klausimas. Kokį dar vis tiek savo turi tikslą ar užduotį pagrindinę dar, jeigu atinantis pavyktų
prezidentavimas ir viskas įvyktų? Iš ties tai norisi dar susitvarkyti, sakykim, tą gal dokumentinę pusę. Kad visiems viskas būtų aišku. Aišku, kaip elgtis, aišku, kur einam, aišku, kokias procesus vystysim ateityje, aišku, kaip vystysis kiekviena iš disciplinų. Tai va, disciplinų strateginiai planai čia yra va toks artimiausias planas. Plius padaryti viską, kad organizatoriai galėtų lengviau kvėpuoti, tai galėtų lengviau kvėpuoti. Tai va, tai nekelti mokesčių, bet sugalvoti kitus būdus, kaip galima būtų padaryti tą sportą prieinamesnį, bent jau tai bendruomenė, kur yra. Ta bendruomenė yra pakankamai gausi. Šiai dienai, manyčiau, ir iš tikrųjų nereikėtų čia galvoti apie tai, kad mūsų dar daugiau turi būti. Aš vyjos pasiklausau vat, ir tam tikrų pranešimų. Na, tai jie siekia iš ties tą skaičius labai, labai pakelti. Bet man atrodo, kad na, vis tik tai mes esam tokiam labai optimaliam, turbūt kažkokiam, nežinau, tam skaitlingume pavadinkim. Apie 1500 licencijuotų sportininkų, tai va, tai kaip Lietuvai manau, kad tikrai gana neblogi skaičiai. Ir viskas, ir mes galim tikrai egzistuoti, kaip federacija tikrai su tokiu sportininku kiekiu, jeigu mes juos išlaikysime, jeigu palaikysime organizatorius, tai va dabar ta greitosios pagalbos, nu taip gal nereikėtų vadinti medicinos pagalbos arba pirmos pagalbos automobilis, kuris irgi manau, kad reikšmingai padeda organizatoriam ir dabar yra planas nupirkti dar vieną, kaip tik pat buvom irgi nuvažiavę šią savaitę pasižiūrėti. Tai va, tai darom viską, kad kažkaip tai padėti organizatoriam nekaupti pinigų sąskaitoj federacijos, bet kad tuos pinigus iš tikrųjų panaudoti ten, kad na, sukurti tą pridėtinę vertę. Tai gerai, ką, nebetrukdau, kaupkis ir pasimatysim. Ačiū. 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 Tai va, buvo Egidijus Janavičius, LASA prezidentas, kuris ir šiemet irgi pretenduoja į kandidatus laimėti LASA rinkimus. Labadiena. Štai kokia salė. Kauno technikos salė. Jau esam čia buvę, vedėm kažkokios tai mokymas, šturmanau. Einam pasisveikinti su kitais. Ką žiūrėt? O, kokie užkandžiukai. Ką rekomenduojat, kas skaniausia čia? Čia buvo geras. Na gerai, netrukdau, tiek to. Ką? Nuotkus ir maistas, tai čia neatsiejamas dalykas, ne? Nu ką? Skanaus. Išeina prezidentą, balsuosim. Karštų paėmė. Aš parodysiu, nebijokit. Nu ką, slaptas balsavimas, jungiam lauk. Taigi balsavimas įvyko, prieš nebuvo, vienas kandidatas susilaikė. Ne? Draugas mūsų. Linkėjimai draugam. Už Egidijų Janavičių pasitartų prezidentų labai netikėtų prabalsavo 40. Prezidentas išrinktas. Sveikiname prezidentą. Ačiū. Tikiuosi ir toliau tarnausit, kaip ir anksčiau. Nu,
automobilių sportą. Pasitikėjimas, jeigu yra, tai darysim visą tai, ką darysim. Pasitikė, Ramūnai? Gerai, gerai, mes ir pasitikėjom. Prieš 4 metus skeptiškai tai žiūrėjau, turėjau paskutą po to, žinai, kada pats dalyvauju lenktynių procese ir matai, kas vyksta, tai, žinai, tada ir atsakymai atsiranda, žinai, čia nieko nereikia vynioti vatą ir toliau čia, žinai, improvizuot, galim kalbėti, čia, žinai. Šiandien dienai, kaip būdavo aukščiau prezidentą, aš atsimenu netgi patį pirmą prezidentą, prasidėjo federacijos veikla, nu, tiesiog mes tuo metu jau sportavau, tai ten tiesiog daugiau buvo tokia improvizacija, to visos pareigos ir taip toliau, ten labiau, žinai, kažkas vyko. Ja, ar... tai bet realiai nebuvo nei tradicijos, nei ten, aišku, kaip daryt tą, jo. Ir labai džiugu, kad tai vyko jau dabar antrą kartą, nes kaip ir kalboje buvo, taigi daug yra dalykų, kuriuos reikia tęsti toliau, nes tas... Kažką padarai ir baigėsi, tai yra pats blogiausias dalykas, kaip ir komandos ir jie sakau. Būk partneriai ilgai komandos pavadinimą, kaip vieną, pavyzdžiui, tai tada yra testinumas. Nes kai tu tada viską užsukai, kaip jūs įdėčiau, pavyzdžiui, mes ilgai tą darėm, nes aš atėjo momentas, kad reikėjo nutraukti, bet įdirbis, kada yra, tada ir yra, nu, iš karto labai rezultatas. Sėkingi prezidentai nenuklysti iš kelio ir varyti taip pat. Taip, kad jūs gali nuklysti prieš metų, žinai. Nuo visko paprasto iki, žinai, čia, iki kitos vizuos, tai čia yra, kad tu žinai, kad tu, kad čia kaip ir veikloje, žinai, čia kaip ir darbuose, kaip ir aš savo servizo veikloje, ten tuose, nu man niekas negali pasakyti, kaip kitaip turi būti, nes aš žinau, kaip turi būti, tai yra, žinai, tai yra labai didelė vertybė. Ne, nu tik tiek, kad tu žinai, tu dėlioji pagal save, aš manau, taip reikia, tu ten žinai susidėlioji, čia turi atspindėti visos bendruomenės interesai, žinai, tai tas, nu, iš kelių sunkiau. Aš čia, žinai, savo keliu eisiu ir apie išlimo prašau, čia, žinai, o jei savo keliu, čia reikia lankstumą, reikia lankstumą. Tai to lankstumą tau ir kaip. Ačiū dar kartą. Ok. Dėkui. Vat tokias naujienas iš LASPO. Oficialioji dalis baigėsi. Rinkimai įvyko, formalumai sutvarkyti, kandidatų daugiau kaip ir nebuvo, vienintelis Egidijus ir kandidatavosi, tai pažadėjo tęsti darbus, stengtis būti dar geresnio vadovo ir vykdyti taip, kad būtų kuo daugiau žmonių prieinamas automobilių sportas. Tai tikėsime, kad jam toliau taip vyks ir pavyks. O mes dabar susitikom dar Mindaugą Varžą ir sakė, Gedriukai, užlėk iki mūsų, atsigersim galbūt kavos ir papasakos, kokiom jisai nuotikam gyvena šiandien, ką turi garaže, ką stato, ką daro, ką remontuoja. Ta proga, kadangi esame jau Kaune, lėkime iki MV serviso ir pakalbinsim Mindaugą Varžą. MV servisas. Varom. Pas Mindaugą. Taigi, MV servisas, Raudondvario plente. Aš tai pats direktorius, laukiau busą. Čia kaip naktiniam klube kokiam. Labą dieną, labą dieną. O, dar kartą Vitalijau. Nu ką, serviziukas. Čepkauskas iš karto apie žiedą kalba. Aš tai va, Mindaugas, mums nori papasakoti, kas čia vyksta. Tai matai, kas. Čia kasdieninė dona, ne? Dona kasdieninė vyksta. Matotaičio. Jo. Tai ne, neperka niekas. Ne. Vieną dieną mažiekis užvažiuoju į Reginą. Čipuojam. Vieną dieną mažiekis užvažiuoju į Reginą, žinai. Ant šlagas, žinai. Nu nie, buvę tiek mašinų. Tai pagrindai bemsiai supranti. Įsileido Mindaugas plus į sporto skyrių, į garažą, kur yra sportiniai automobiliai. Štai vat, mano mylimiausia markė. Mitsubishi, bet šiandien susirinkom ne apie tai pakalbėti, o pakalbėti apie tai, kas šiandien šitą keltuvą, dar Nasarmas lygė lipdukai, numeris pirmas, Egon Kaur, nu Mindaugai. Vėl prie to pačio grįžtam, prie tos mums aktualiausios temos ir prie šito kūrinio. Kažkada per Alį Mindaugą kalbėjom, jis truputį pasakojo automobilį, bet automobilis buvo ant žemės,
Dabar papasakosim turbūt iš gal iš apačios, kas iš ko susidaro, ne? Visi turbūt kaip ir pats įsivaizduoja, žinai, kad čia kažkoks tai super kūrinys, kur ten, žinai, NASA technologijos ir taip toliau. Nu, bet kaip tada tau sakiau ir per Zarasuose, kad realiai viskas paprastume, tik tai tą paprastumą sukurti reikėjo. Ir kūrė, nu, kvalifikuotas inžinierius ir taip toliau. Tai čia šitos mašinos koncepcija buvo, nu, ką mes abudu su tavimi turbūt virš 20 metų sportuojam. Ir visados, nu, mūsų tokioj, kaip sakau, toj Marijos žemėj, nu, aktualus dalykas yra biudžetas. Ir kol tu va pats ant bangos, kol važiuoji dėl pirmos vietos, viskas tvarkoja, viskas aišku, gamyklinis automobilis ir taip toliau. Bet yra, nu, visa didesnė ta, kaip sakyt, dalyvių gausa, nu, vis tiek yra pagrindinis klausimas biudžetas. Tai va, tai norėjusi sukurti tokią mašiną, kad jinai būtų greičio panaši, kaip sakykim, gamyklinis automobilis, nu, tai nėra čia kas lėpti, aišku, nu, visi lėgiojamės į tą R5 nu, tavo, nu, ir normalus dalykas, nes ir pačiam teko važiuoti, nu, gamyklinis yra gamyklinis. Pradėkim nuo to, kad pas mane čia sporte dirba 5 žmonės, Škodoj turbūt pat, žinai. 200, ne? 200 ir metų, žinai, aš jau 19-oje, tai va, tai tą sukauptą patirtį, padarytą mašiną, bet automatiškai, kad va, tau, man, jinai kainuotų 3 kartus pigiau, nu, tai irgi nebėjau, aš paskaičiausi įvardinti, tai apie 100 tūkstančių eurų, nes nauja R5 apie 300 dabar kainuoja. Ja. Ir išlaikymas jos, kad būtų irgi 3-4 kartus pigiau negu to gamyklinio automobilio. Faktas, lygiotis nori, kad tą greitį turėtum panašų. Iš kur gali gauti panašų greitį? Panašų greitį gali tik tai iš to gauti, kad kažkur nacionalinės klasės reikalavimai truputį leidžia tos tokius, nu, erdvės, improvizacija, nes, nu, sakykime, FIA yra apribojus, nu, kad visos mašinos vienodos būtų ir taip toliau. Faktas, mes skaitėm taisyklės daug šalių, ne taip, kad čia va Lietuvos paskaičiau ir Lietuvai, daug šalių. Tai daug šalių yra va, pagrindinė ta taisyklė, kad kėbulo važioklės tvirtinimo taškai turi išlikti originaliuose vietose. Tai va, gal aš parodysiu, ką va, turiu omeny, kas labai daug laiko kainavo. Čia mes turim, visi žino, Subaru dugną, nes padarytas Subaru dugnos. Ir mano visos mašinos yra absoliučiai vienodos. Dėl ko vat, pasirinktas Subaru buvo? Nu, turbūt, kaip sakau, žinai, fetišas tas, kaip ir tau, micais prekiavo detalėm, ta man tas galvoj kažkoks Subaru, bet iš kitos pusės Subaru pats ir tu važiavęs, tu žinai, kad Subaru transmisija vadinama yra. Nu, tai va, dėžė iš ilgai stovi reduktorius, nu, jinai labai stipri yra. Nu, tikrai, būkim, kaip sakau, ir svorio centro atžvilgiu. Ir svorio centro atžvilgiu, ir kažkokia tai buvo vis tiek indikacija, tu gal Ispanų jau, žinai, tos M5, kad irgi ten pasirinkę Subaru, nu, tu vis tiek tu žiūri, nu, į kažką, tai, kai sakau, vytis visados yra lengviau, negu daryti nuo nulio, ir, žinai, aš dariau, taigi ne dėl to, kad išidėjęs, o mintis, kad ir tą produktą turėt, nu, pardavime ir iš jo kažkiek, tai, žinai, verslą sukurti. Tai, tai mes turim Subaru dugną, absoliučiai jisai yra originalus. Greičio dėžė, ten yra originalioj vietoj stovi, nu, aišku, čia remelės mūsų tvirtinimo darytas, kad stipriau. Ja. Bet aš gal pirštų parodysiu visi va šitie va taškai, va, visi šitie va tvirtinimo, ta raverso taškai. Esmė yra, kad šitą važioklę nudėjimus, aš vat paėmu ir prisuku originalę Subaru važioklę. Taip. Ir daug šalių yra va tokia taisyklė, kad tu nuėmu šitą važioklę, turi prisisukti originalį važioklę. Tas mums labai daug kainavo laiko, turbūt vietoj kokio pusę metų, pusantrų metų, nes tu įsivaizduok, tu negali prisirišti, tu nori kinematiką sukurti, ne, kad ten vat šakės veiktų taip, kaip tu nori, bet tu negali niekur tvirtinti kitur, tu turi tvirtinti tik tai šitos taškos. Tai tu, toje erdvėje inžinierius turi sudėlioti, kad tau pusašiai nekliūtų, tau viskas veiktų, visi, vat šitas yra nu, labai labai sudėtingas darbas. Koks principas, vat, skirtumas nuo paprastos važiuoklės ir šitos? Vat? Nu, čia turbūt atskirą laidą reiktų daryti ir nu, daugiau ten, aš pabandysiu primityviai papasakot, nu, gal paimkim pavyzdžiais, ne, Formulė 1 double wishbone'as, ten kokia, nežinau, nu, visos greičiausios žiedinės double wishbone'as, visų mūsų mėgstamas Dakaras, Beno, Toyotos, Žalos, Cooperiai ir visi kiti double wishbone'as. Esmė double wishbone važioklės, kaip yra, mes vadinama dar kitaip 2V šakių technologija. Tai čia apatinė šakė ir viršutinė? Ir viršutinė, 2V šakės. Praktiškai rato geometrija, kilnojantis per visą eigą, jinai nesikeičia. Tai vadinamas, nu, tas nėra to bumstyro. Tavo, kaip Mitsubishi fanui, pavyzdžiui, pas šitą originaliai Mitsubishi,
tai man atrodo Evo 10, bijau sumeluot, bet per visą eigą gal kokie 3 cm. Skiriasi, va tai va, skeičiasi ramai. Mitsubishi dar kaip Mitsubishi, bambu kaip vaikšta. Nu tai va, tai mes Mitsubishi irgi sukūrėm, aišku, nėjom šitą labai daug meilės atiduot, ar jinai per sudėtinga, tiesiog nu... Tiek nereikia, manau, kad taip jau Mitsubishi sekantį produktą darydami truputį paprasčiau padarėm, bet irgi ilgaliai išlaikėm double wishbone'as, nes nu, leido konstrukciją kėbulo irgi tą sugrūsti. Tai va, tai ta double wishbone'o, sakykime, privalumas, kad ratas nebumstyrina, tada mes labai didelę eigą turim, šakė atrodo pakankamai trumpa. Bet rato eiga 30 cm. Nu tai kaip šio laikinės VRC, nu pat žinai, kiek ir 5, man atrodo 25 ar 24. 24, man atrodo. 24, nu tai tu įsivaizduoji. Tai va čia iš nacionalinės to klasės reikalavimų, mes nieko neapgaunam, bet vat mes sugebėjom sukurt, ta prasme, vat privalumą. Ir faktas tu pat žinai, nuotraukas matėj, nu ta rato eiga, nu tai automatiškas kas tas eiga, gal jeigu kas va žmonės nesupranta, nu tu pats kai lenktyninkai žinai, kad tu stengiasi visą laiką prie viso greičio, nu, ta prasme, Įsilaikyt ant kelio. Ir, nu, yra tie vadinami per trampliną tie posūkiai, kur tave, nu, fizika, nu, tave kelia į viršų. Ja, ja. Ir tu vis tiek, jeigu, nu, eigos nebėra, nu, ten tiek tave jau meta, kad, nu, ratas paleidžia žemę. O čia, va, tau reikia, kad ratas kuo ilgiau išlaikytų sukibimą su keliu. Nu, tai, va, taiga ta doda... tą dalyką duoda. Aišku, ta eiga niekas, jeigu sakau, visos kitos nu, vadinami kinematikos taškai, jie nu, niekaip nu, tarpusavinė. Tai čia lygiai tą patį mes turim ir antidaivo sistemą. Tai vadinama, kad nu, mašina tūptų tiek, kiek reikia stabdyme. Tai vat galim keitaliotis šlapę, nešlapę, ta prasme, kad jinai ar daugiau tūptų, minkštesnė ar kitesnė, kad neleistų mašinai iš tos jėgos nuo didelio greičio tūpt. Ir visi tas smulkmenos, jeigu va toks profesionalus vairuotojas kaip tu, nu jisai, ta mašina tiek daug reguliavimo, kad tu gali ją prisitempti prie savęs, prie savo stiliaus. Stabilizatorius turim, ten nežinau, gal šiai dienai 3 kietumus, nu ta prasme, minkštas, minutinis ir kiečiausias, tas irgi tą duoda, kiek ta mašina tą krypuotą iš šonus turi. Pradžiui, čia stovi stabilizatorius, sukasi jisai irgi. Į originalės vietas ir prie balkių, suprantu, taip? Taip. Pusašiai originalus ar... Absoliučiai originalus, pusašiai čia yra originalus, nu, ta prasme, tu pas dealerį, taip, pas dealerį su baru gali nusipirkti pusašį ir vėl, vairo kolonėlė originali. Su baru dėžė originali. Taip, korpusas dėžė originalus, nu, tai irgi, kaip, tu, kaip tau biudžetas, le. Gali originaliai įsidėti, gali mūsų mylimų Martino Samsonas Motorsport be abejo jau rezultatui naudojam. Toliau. Kaip matai, vairo kolonėlė originaliai, net su originaliom traukio antgaliais, vairo vadinamas tabulė originaliai, golis originalus. Nu, turbūt nereikia aiškinti, kiek kainuoja R5 vairo stabulė, ta, nu, priekinė stabulė ir golis. Čia, aš galiu pasakyti, 150 eurų stabulė ir golis, man atrodo, 60 eurų. Supranti, tai aš prie ko sakau, mes darėm kinematiką, bet to, to pačiu, kad tau būtų pigų išlaikyti. Žiūrovam pasakys palyginimui, Škoda stebulio kainuoja apie 2,5 tūkstančio. Tai čia 150 eurų. Tai va, nu ir kas, kardanas irgi originalus, nes, nu, kadangi va, visi tvirtinimo taškai va, Subaru originalus dugnas. Tu matai absoliučiai Subaru originalo dugną, vienintelis čia pakeitimas, tai yra, kad įdėtas sportinis batas. Lygiai taip pat čia matysis, vat galinė važiuoklė irgi tvirtinimo taškai, nu va čia va matos, irgi yra originali vieta, nu niekas nepakytė, irgi lygiai taip pat gale, tu išėmėjai šitą važiuoklę ir prisukai Subaru originalią važiuoklę. Žodžiu, va, bet... Iš to viso, kaip sakau, ojojoj, kas čia to varžos, tie kūriniai mašinos, nu čia viskas paprasta, tiesiog daryta... profesionalaus inžinieriaus, kuris darė kinematiką važiuok. Žodžiu, esmė didžiausias stebuklas, kad turim didelę eigą, taip. Ratai krisdami žemyn nesivairuoja, o jo, tiesi krenta. Ir dar jo. Tu gali tą vadinamą pagal, paskaičiuotą pagal svorio centrą mašiną, tu gali vadinamą tą antidaivą ar daivą pasireguliuoti su savim, kaip tu nori. Ir jinai geriau stabdytų, ar jinai blogiau stabdytų. Tai, žodžiu, šitą važiuoklę gali naudoti arba ant Subaru kėbulo, arba gali imti Subaru dugną. Ir dėti ant viršaus tavo, ant viršaus kokią nori, tavo, savo remėją, koks tavo dileris Toyota ar Hyundai ar Fordas. Jo, čia yra tas irgi ne mano išrasta, tas pats, žinai, ant viršaus dėt. Nu, visi daug Europoje net gamintojų, kas tau, gal tas vadinamas Lenkas Ditko būdavo, tas toksai, kuris tam tų Mitsubishių daug daug nu pridaręs, bet realiai tas yra ar labai paprasta. Ar gali pats pasigaminti tokį automobilį? Ne,
Ką reikėtų įsigyti iš tavęs, iš jūsų kompanijos? Tai turbūt kompanijos? Iš tavęs labiau reikėtų įsigyti Subaru, Subaru kokį padaužtą dugną. Nu, tai ką nepaminėjau, kodėl tu klausi, kodėl Subaru. Subaru dugnai skirtingai nuo Evo, pavyzdžiui. Ne? Nu, kad Evo, žinai, pat dugnas, nieko nuo kito Mitsubishi netinka. Subaru dugnas, ar vien šeši, ar priekinis varomos ratais, ar dizelis, ar STI, jisai visi dugnai vienodi. Ir jisai automatiškai yra, aš net perku Hebra, sako, pasimsiu visų kėbulų, nes realiai yra metalo kaina. Nu, 150 eurų. Ir taip, viršus, kaip pavyzdys, va Fiesta, ne, nu irgi, jeigu, nu, bet šiek gal tokius tam tų žargonų, sakykim, nu, tam šruotė, jeigu paskambintum, aš o dabar, kur ta va Fiesta mano dužo, tai problema buvo ne kaina, kaip gal, bet visi išmet, nes kėbulas su durim kainuoja 300 eurų. Nu tai tu įsivaizduoji, nu tai va, tau, va, arba sukiausia gabalais. Jo, nu tai tu įsivaizduok lygiai taip pat, aš tavęs galiu paklausti, kiek kainuoja galinė bakavina, R5, nu avarijos atveju su Langeron. Tai čia kainuoja metalo kaina, žinai, nu tai aktualu, nes važiuoti ralį ir galvot, kad tu niekados nesudaužysi mašinos, nu irgi turbūt kvaila, teisingai. Nu, jo, atsakant į klausimą, apie 1500 eurų plus PVM. Nu tai va, čia metalo kaina, nu tai va, visi šitie dalykai ir buvo koncepcija, kad būtų pigų eksploatuoti. Ir greita mašina, bet ir pigų eksploatuoti. Sakykime, esu pradinis lenktyninkas, biški turiu pinigų. Kiek kainuoja va, tas va, kitas susidėti važiuoklį, sakykim, kad ir... Aš sakyčiau, nu, tokiam sofalinsom tom kainom, bet kėbulas išorė nudažytas su bodykitu jau kokį nori, jau kokybiškai mūsų darytas. Netgi ditko turbūt ženkliai pigiau, nu, tai nuo 13 iki 15 tūkstančių eurų. Ir mūsų važioklė be pusačių, bet su visom stebulėm. Va ką tu čia matai, su stabilizatoriais, aišku, tik tai po vieną rūšį ir be amortizatorių kainuoja tam grubiai taip apie 10 tūkstančių eurų. Nu tai mes, sakykim, turim vat kėbulo kainą ir važioklės, kokie 23 tūkstančiai eurų. Tada rekomenduočiau vat ant tos mašinos, kur matėm šitą naisim dar pažiūrėti. Martino Samsono amortizatorius, kurie kainuoja apie 5 tūkstančius. Tai mes turim jau tavą jau tokį, kaip sakau, kaip namo pastatytas su langais, su vidu, su dalinė apdaila, tai va mes plius minus turim apie 30 tūkstančių visą tokį va paruoštą mašiną. Ir toliau, jeigu Subaru tu viską dedi, ane? Nu tai ten ta prasme iš viso, nu va iš Japonijos kiek Subaru kainuoja? 10? 15, sakykime. Nu jo, jo. Nu, tai tu va dar 15 ir viską turi, nes tau bus reikalinga greičių dėžė, tau bus reikalingas reduktorius, tau bus reikalingas variklis ir taip toliau. Nu tai ten kažkokie pakeitimai. Dar aš skaičiavau, kad realiai Subarika už 50 tūkstančių, tai gali pasidaryti tokį, nu... Jau tokio, jo. Gal nebus sekvencinė dėžė, gal nebus tau IP didelis stabdžiai, bet tu tikrai turėsi, sakykim, gražią, greitą mašiną. Startas toks jau greito automobilio nuo 50, jo, o ir, paskui jau perki navarotas ir gali pakilti iki kokio 100 tūkstančių. Jo, nu šitas apie, aš manau, kad nu, neslėpsiu, jisai, nu, kadangi mes ten galėsim pažiūrėti, čia dabar, nu, ta prasme, labai... Elektra brangi sudėta. Čia jau tokia norėjome, kad reprezentaciją turėtų, kad kiekvieno rato ten slėgi rodo stabdžių. Nu, pat žinai, kaip nu, gamyklinės, nes nu, tiesiog mums reikėjo parodyti, ką mes maksimaliai vat, galim su ta važiuoklė, su tą mašiną padaryti. Kokie... Šitas, manau, gavosi apie 120. Naudojate elektroniką. Tai šitos tas tradicinis motekas, žinai, tik populiariausias. Jo, populiariausias ir jisai valdo ir, sakykime, jisai aktyviai dėžė ir centro programą, ir variklio programą ir taip toliau. Tai realiai mazgus, aš jau pasirinkau vėl, kas domėsi, nu tai tokia kaip, sakykim, ne tai, kad ambicija, nu, bet tiesiog irgi, nu, vat, kaip tu sakai, turėt atskaitos tašką, tai pasirinkome N5 mazgus. Tokį patį, kaip Martino Samsono variklį, ta vien šeši pežo, tokį pačią turbiną, dėžė, sakykim, to pačio Martino daryto. Restriktorius čia stovi? 34, kaip tas... Ir visiems įdomiausias klausimas, tai kiekgi čia arklių tu? Arklių, žinok, arklių, aš tau nesumėluosiu, net galėsim nufotkim kreivę. Arklių yra 370, to vadinamo vilnietiško stendo ir momentro, man atrodo, apie 500. Tai dėl ko Mindaugas sako vilnietiškas stendas, nes kiekvienas stendas rodo savo arklius, tai jie truputį plaukia visą laiką. Tai va, tai ką dar noriu pasakyti, kad čia tų arklių, jokios bombos, Martino, Slatkevičiaus, Vaškio, dviejų arklių skirtumas. Visi, jeigu va sudėtų visas kreipės, vieša paslaptis ir tas pats programeris salius daro, tai čia, nu, to prasme, nuo to nepabėgsi, absoliučiai visos įdėti. Pas mane, tarp kitko, net
turbos lėgis irgi visi žino, neleis meluoti, tai yra pats mažiausias iš visų, nes aš norėjau, kad būtų super saugus automobilis, tas, nes truputį nudegiau pačioj pradžioj su tais paleidimais mašinos, tai norėjau, kad būtų saugu, jinai važiuotų be problemų ir suktume kilometrų. Ir svarbiausias klausimas. Kas šiemet važiuos su šito automobiliu? Kaip tam sako, palaukėm, ką laikas atnežinai. Neslėpsiu, nu, tai faktas, kad šiaip realiu bandysim patys pravažiuoti su Egidijum Valeišą, nes jisai, nu, taip, sakykime, iš jo pusės nemaža dalis ten tų tokių rėmėjų buvo, kad čia tie projektai gimtų. Tada be abejo, Egonas kažkaip labai patikėjo ir įsimylėjo šitą mašiną, tai irgi bandysim, ten turbūt Suomijos, vieną Suomijos etapą, vieną Estijos pravažiuoti, tai va tokie pirmam pusmečiui sudėliota planai, o paskui žiūrėsim jau eigoj, kaip sekas. Supratau. Tiem tikrai pakeitimai, žinai, kad nestau įsidėjom, nu, nestaut vis mano ten skaičiuoja, ta, biški kitai. A, čia per priekį pasiemo, ne, per šitą spurgai filtras. Išvaluotą įdėjo, morkai. Aš klientu pabaisi tą mašiną. Taip, palaukite, jis čia biškiai. Apie tą automobilį dar truputį iš vidaus patilmuosim. Nusies, Gidriu. Nu. Per žiemą aš priaugau, gali neįtilti. Palyginsi. Palyginsi, nu, koks jausmas, nu, gali, žinai, teisybės ar penkis. Va, MV Sport. Biški, man čia gal pedaliukai per arti, reguliuojasi pedalai? Ar... Reguliuojasi pedalai, daug ko gali pafilmuoti, matai, kiek ten patyčių. Pirmyn atgal, čia vidutinė padėtis, tai dar gali ir į priekį eiti ir atgal, jeigu nori. Biški, tam gal nesimatė, bet nu, mintį supratau. Panėlė, Motec Dash'as, knopkytės kaip ir pasirimta automobiliuką, lights, launch, wipers ir Samsung'o bėgių rankinę. Ką? Galim tik pagazuoti? Galima gazuoti. Galima, manau, kad galima. Kas čia dar kitaip negu standartinėme Subaru kėbulė? Viskas absoliučiai, Gedriau, tas pats. Vienintelis, kad bakas sportinis įdėtas, bet vat, net dugnas neišpjaustytas, o čia Subaru originali dalis. Nes irgi buvo mintis, kad prie šito projekto inžinieriui vienas iš tokių irgi uždavinių buvo, kad tiktų originalus kuro bakas. Jo, nes galima naudoti ir sportinį, galima ir... pats kaip žiedė važiavęs dar, turbūt, nes nu, sportinis bakas su visa sistema vis tiek automatiškai minimum plus 5000 eurų. O standartinis, nu, tu pirki vos nesu dugnu irgi ten metalo kaina. Ir svorio centras realiai standartinio bako labai nuteisingai, tai va toj kitoj mašinoj va, pamatysim. O kur stovė atsarginis ratas, kur būna? Nu, jisai arba čia stovė, arba vasarą bus čia tokie laikiklius dar padarysim, nu, kad jisai va tai va galės įsidėti dėl svorio centro va čia. Suprantu. Kaip sakė ratas, žiūrėt, kiek nusileidęs ratas. Taigi, stabdžiai, AP Racer'ai, viršutinė šakė, Samsung'o amortizatorius. Hyundai. O čia kiek smalos. Ar tik nebuvo surudyje? Mitsubishi. Kas čia? Žinot, koks ženklas? Nu jau, senėlį šitą mėgsta rudyti. Čia yra vienas 6 variklis, Peugeot. Taip. O dabar einam pažiūrėti į kitą garažą, kur stovi dar vienas automobilis su kitokio variklio. Taip. Slapčiausias garažo dalis, slapčiausia, kur nieks nepatenka, bet šiandien tokia šventė. Šiandien mus Mindaugas pakvietė į savo gal svarbiausią gamybos cechą, skyrių. Ir ką čia darai, Mindaugai, papasakok? Nu tai va, kaip čia gimsta, kaip viskas, aišku, kai mašinai sudėta, atrodo tas procesas, viskas paprasta, suvirinti, žinai, du vamzdeliai, padaryta vairai idėja ir ten taip toliau, bet kad tuos daiktus padaryt, kaip sakyt, jos patikimus, stiprius, tikslius, tai viskas prasideda turbūt ne čia, o ant braižymo, nu, bet dabar šiandien neparodysim. Kaip kūrėsi ant kompiuterio, bet paskui, kai susikūrė važiuoklio ant kompiuterio, labai svarbus momentas yra tai vadinamas konduktorius. Tai konduktorius yra tas daiktas, į kurį susideda visi atskiros važiuoklės detalės,
ir tada jisai susivirina. Ir sakykim, esmė, kad virint turi nepabėgti kiekvienas tvirtinimo taškas, ar prie kėbulo, ar šakės, kad tas būtų tikslumas toksai, kuris yra sukurtas inžinieriaus brėžioniosiam kompiuteriu. Tai be abejo labai svarbu ir ta metalo markė, ir senelės storis, ir čia va, visi šitie dalykai pjaunami ir ant CNC staklių. Jau, nu, ten tiksliai išpjauti jam žodžiu. Taip, matai, va čia nevirinta, mm-hmm. kaip viskas va, sueina, kokiu tikslumu. Va tuose konduktoriuose. Tai tą konduktorių padaryti irgi yra vos ne dar atskiras kūrybinis procesas, nes tu jį turi taip padaryti, kad tu įsivaizduoji, va dabar suvirintojas, jisai virina, nu, bet kažkaip tai tu turi išardyti ir išimti viską, žinai, kaip, nu, kaip iš keptuvės, iš orkaitės tą vištą ištraukti. Ir esmė, kad visos ar šakės, ar vadinami traversai, jie visi būtų vienodi. Nes nu, tu įsivaizduok, nu, jeigu ten jie bus nu, kažkiek ten, kad ir 3 mm proklaida, tai tavo jau, žinai, nu, tu nusipirksi atsirginį, tu jau nebeprisuksi. Tai vat yra tas preziziškumas ir tikslumas, jisai šitoje vietoje yra labai labai svarbus. Žodžiu, tai čia dar kartą pasakysiu paprastai žodžiais, yra dvi plokštės pagrinde, prie kurių yra tvirtinimo taškai, sudėdami vamzdelis, suvirinami, virinant metalas traukės ir jis, kad nepabėgtų, jį laiko va šitos plokštės ir jis, kai jau atšala, vis laik bus tai pačioje vietoje tvirtinimo taškai, kas yra labai svarbu, kad būtų vis laik vienodai ir identiškai. Galiu gal parodyti, to jau aš to paimsiu, Pedro, uh-huh. Tai va, štai kaip atrodo vamzdelį paruošti. Kaip Mindaugas minėjo, specialaus metalo. Tvirto, kuris laikytų apkrovas sportinio automobilio. Va, tai va, kaip atrodo, iš kitos pusės prikabinta. Sakykim, turime šakės konduktorių. Lygiai taip pat. Jo, šakėm yra atskiras konduktorius. Jo, įsistato ir kad gautume kažką tai panašiai va, kaip tokį kūrinį. Uh-huh. Tai va, čia imituosiu, kad va, žiūrėk, kaip jisai, žinai, nu čia ne tos pusės, jo, bet esmė, kad įsideda ir jisai visą laiką, aš net palaukdavau, man atrodo, tos pusės. Pademonstruosim, kas tas... Tas. Čia irgi ne tos. Ai, tos, nu va. Uh-huh. Turbūt ne, irgi ne, jo, net, irgi ne tos. Nu, neturim tos, bet nu, esmė, nesvarbu, kad, jo. Principą suprantam, jo. Įsistato, susivyrina ir... Taip, taip. Tai ir jos visos vienodos gal. Uh-huh. Nes irgi labai svarbu, kad nu, būtų gaminys ne vienkartinis, o taip. Jį visą laikos nusipirkęs, turėtum tokią patį. Bet šitą važiuoklę gaminate ne tik Subaru, bet ir Mitsubishi'm dar, ne? Mitsubishi kūrėm Toyota Yaris, kūrėm dar. DRM dabar, ne? Taip. Irgi kad. Ir bus turbūt ateity ir BMW, nes jau labai daug yra. Uh-huh. Tai visas tam procesas. Bet, žinom, jo. O štai čia jau pagaminti produktai, ne? Ir nudažyti. Ir laukia klientą. Taip, nu, jau parduotas jau. Taip. Supratau. Tai va, čia sandėlis, vamzdelės, čia galiu parodyti, kad irgi tos sudėtinės detalės, jos visą laiką su, kaip sakyt, visokie varžtai, visokie tie, žinai... Tik čia apkaus kakis kaip blizga, jau reikia jam to varžto. Visokie, žinai, nu visi šitie dalykai, įvorės visokios, tu juos turi visą laiką turėti sandėlinės, nu bet to taip... Nu, yra va, kodai detalių žodžių sukoduota ir... Taip, jis žino, pasiema brėžinį visai ką tau kur ten sudėti, žinai. Supratau. Tai va, kokio, žinai, visokie ir specifiniai varžtai irgi visur naudojami, jau vienur tokie, kitur tokie, selintie vadinami, turbūt irgi ramas labai šitos mėgsta, šesai vadinami. Jau, na, formulės laikus mėgsta. Jo, taip. Viskas šitas tu turi turėti sandėliai, nes mintis yra ta, nes visiems irgi toksai labai aktualus klausimas, kaip, o kaip tu nebijai, kad tave kopijuos? Mhm. Tai jeigu aš žinau, kad aš turėsiu tą daiktą visą laiką sandėlį ir sugebėsiu rytuvą, aš tau jį išsius, kam tau jį kopijuoti, jeigu tu iš manęs jį nusipirksi pigiau, negu tu jį pats kopijuodamas pasidarysi. Faktas. Tai vat mintis yra. Štai vat, šakiu, man patinka Ramūnas, kaip sako, zagatovkės. Jau padarytus, ne? Nu čia tokios stiprų vamzdės, turbūt kartlyje. Jo, va, vairo traukė, šakės, žodžio. Nu gerai, Gedriu, dabar ko šamašo šitą šakę vartinę? Čia jau tas U formos galinė viršutinė šakė Mitsubishi Evo 8. Tai žinai, čia ką? Jo, tie visi atraminiai, žinai, darom savo, žinai, gerai. Amortizatoriaus top mounti vadinami.
matėm, tai parduosim. Rodžiu, dar vat, visokių yra dalių, kurios reikalingos vyrinant. Vyrinant. Su šrapers. Tai va tiek žinių. Ačiū visiems žiūrovams, kurie dalyvavot šitame renginyje. Ir iki kitų kartų. Užeiname dabar į kitą garažą, aš štai čia stovi. Naujas. Celofanas. Naujas automobiliukas, dar ruošiamas, rengiamas. Bet Mindaugas papasakos, kuo skiria šitas automobilis nuo prieš tai, kur mes matėme. Jo, tai va, Gedriukai, turbūt kaip jeigu prieš tai ten kas žiūrės nuo pradžio, tai kaip ir atsimeni. Tai koncepcija buvo ta, kad, kaip tu pats sakei, startuot mašiną ten, sakykime, nuo 500 tūkstančių eurų su Subaru varikliu. Ir aš tokia, kaip žinai, kaip ateini kokią turbūt tą Škodą naują pirkti dar ten Volkswageną, kad tau ten nu Golfas, bet tau vien 6, 2 litrai, ten dizelis, ne dizelis, GTI, ne GTI. Tai mintis irgi buvo, kad turėt kuo didesnę gamą variklių. Tai kadangi mes jau priėjom tą koncepciją, kad nu Subaru dugnas, visados vienodas, greičių dėžė originalioj vietoj, tai va mes čia ką turim, dedasi tą vadinamą tarpinę tik tai ant dėžės. Nu, ir realiai tu gali prisukti variklį, čia jau irgi jokio žvaigždžių mokslo, nu, tiesiog yra vadinamas ten tas magnetis, kuris turi tik prie starterio, ten dėžės tas pirvininis vilinėlis, ir tu gali prisukti variklį, kokį tu nori, 4 cilindrų, kuris telpa stačiai. Visi manęs klausė, o, Mitsubishio variklis, taip į priekį įsikyšęs, tai koks čia svorio centras vos ne kaip per 5, nes, nu, jeigu tu pats, nu, kaip sakyti, Mitsubishi, ten tas vanas, nu, tu pat žinai, kad Mitsu variklis irgi stovi čia va priekis takanų, bet dar esminis skirtumas, kad ir dėžė čia. Ir razdakė, viskas, visas, tai tas čia toksai psichologiškai atrodo variklis čia, bet svoris tai visų dėžių ir nu, razdakė nueina tenai, žymiai tas geresnis svorio balansas. Faktas, norint, žinai, aš šitą galiu nustumti ten į galą, bet tada, kas tam vadinami pusašiai, ten jau kas tam kažkoks vairo kolonėlė ir vėl aš jau dingstu. Kas tam, noriu pasakyti, nestandartiniai pusašiai. Nestandartiniai, taip, kažkur, nu, ne pas dealerį nupirkti, ne originalus. Ir tada vėl mes nukreipsam nuo mano tos temos, kad aš noriu padaryti pigų daiktą, pradeda brangti. Ir vėl tada tu niekam neįdomus. Vėl tada aš pasidarau kaip gamintojas reikalingas visiems, nes jisai jau pusašio nebegali nusipirkti pats tam pas Subaru dealerį ar tam kažkur tai nu to, turi būtinai tą vadinamą va, nestandartinimą kažkokį mano gaminti ir nukrypstam nuo tos temos. Ir visi atrodė kaip veiks, bet pats matėjai, nu, ta Ford Fiesta buvo va, su krūtimo asumą važiavo su šito Mitsu varikliu ir tikrai pakankamai atsimenė ir šiaip daug, ne vėl gaila ten, aišku, nesigavo būtent pavažiuo daug. Bet manau, kad čia gausis dabar. Jo, tai čia, kiek suprantu, yra Mitsubishi Evo 10 variklis, ne? Evo 10. Kodėl ne Evo 9, 8, o Evo 10? Evo 10 irgi, be abejo, čia tas atsiranda, kad dėl svorio Evo 10 vienas dalykas, tu pats, kaip, sakykim, tų dėvėtų detalių priekeivės, Evo 10 dar tikrai įmanoma nupirkti, Evo 9 praktiškai nyksta varikliai ir kas jisai turi aliumininį bloką, kas irgi labai nusporio centras. Nes pas Evo 9, Evo 8 yra špižinis blokas ir daug sunkesnis. Ženkiai sunkesnis. Tada mes nuo Evo 10, kas gerai, tai kad dešiniai pusėje išmetimo kolektorius su turbais, tai jau vien Subaru konstrukcija dugno ir pačios mašinos irgi yra, kad dešiniai pusėje turbas ir matai ten tuneliai viskas išpjauta. Tai matai, kiek vietos čia, kur, ką tu nori dėti, žinai, tai va tas va momentas. Turbina kieno čia? Ne, va 10 originali. Taip, originali turbina, sakau, visas va ta koncepcija, kad kuo viskas paprasčiau, žinai, kad įsidėjai ir veiktų ir tu va tiesiog kaifuotų nuo važiavimo. Koks šito automobilio dabar čia likimas, čia šitam tai, sezonui bandai? Jo, jisai šitam sezonui yra keli, nu, turbūt gal čia dėl etikos dar, kaip sakyti, vyksta dėrybos, aš jį noriu parduoti, nenoriu aš jo nuomoti, nes ta nuoma toksai labai sąlyginis dalykas ir kaip, žinai, turi, nu, sakyti, arba, visi nori. Arba nuomoja, arba gamini, ne? Jo, taip, tai aš nenoriu to užsiimti, aš, kaip sakiau, gaminu važiuoklės, jeigu kas nori, be abejo, galim ir automobilį surinkti ir tiesiog įsivertinam va tą kainą ir žiūrim ir tikrai yra susidomėjimas. Aišku, susidomėjimas atsirado po to, nu, po žeminių ralių rezultato, nu, normalu. Niekas nenori, kad jas maišę pirkt, nei aš, nei tu to nedarytume, tai aš tikrai čia, nu, normalus, dėl to ir einam, žinai, tuo keliu, kad iš pradžio parodėt, o paskui siūlėt, žinai, ką mes turim. Girdėjau, dabar čia žiūriu, laidų pinė liktais motorsportinė, bet
Girdėjau, kad galima tokį variantą, kad dėti standartinę... Be abejo, nu, taip pat žinai, Giedriau, kad nu, tu visą turbūt jaunystę mes praleidė irgi tas M grupės mašinos, kur ten tokių dalykų net negalima buvo. Nu, tai yra tu su kokiu Mitsubishi Evo ar turėjai, kada su laidais problemu originaliais, tai va. Nu. Tai tu čia tiesiog gali naudoti originalią, nu, vadinamą tą laidų pynę gamintojo, kurį, nu, ar pas tave dėvietą nusipirkti, ar ten ir naujų mačiau yra, ten ir viskas, nu, dedinė, tada ir su kompiuteriais paprašiau, tas pluginas vadinamas ir viskas, ir važiuoji. Ir tau visi ten gali ir sureguliuoti, kadangi Evo 10 motoras ir Evo 10 marginaliai turbina, nu taip pat, žinai, nuo Evo jau ir Afrikoje moka jos reguliuoti ir viskas. Tai šitas automobilis, kiek suprantu, dar neparduotas ir jeigu atsiras norinčių jį įsigyti, gali dar spėti paduoti rankpinigis. Su koduku notkus 20 nuolaidą. Su nuolaida, jo. Tai, notkus rekomenduoja. Tai va, tai ką pasakot, kad turbūt va parodyti originalų baką, va čia to automobilį yra va, originalus bakas, Subaru originalus, kuris... Čia tiktai su apsauga dabar, kiek suranta čia uždėtas. Jisai, va, nu, prisusiu, kad bakas jau tenai stovi. Ir va čia labai gerai matas irgi tie originalus tvirtinimo taškai, ką mes ten diskutavom. Tai jo, tik prieš tai dar nepaminėjau, kad šitos vietos duodat papildomas... Taip, kad iškelt amortizatorių dėl laikos. Kėbulo dalis, jo, kad... Va šita dalis yra ne originali, jai įvyrinus, kad amortizatoriaus padidintų eigą. Supranta, kas moka vyrinti. Mes duodam netgi parduodant konduktorių, tą vadinamą konduktorius, tai gal čia neturiu lentynoje, bet tokias metalo plokštelės su pasvirimo kampu, kur va čia va originalės kėbulo kažkokias vietas prisivyrina ir tu jį pasistačius nepabėgtų geometrija, nu, ta, kuri reikia. Ir prisivyrinė pats netgi, tu gali, nu, va, ta, kaip tu minėjom, jeigu nori pats darytis automobilį, pas kažką tai ten lankus dėtis, nebūtinai ten pas mūsų tos partnerius, kur mes dirbam, tai jokių problemų. Supratau. Čia yra dar fittingas, kuro užpilimai, kad neprilaistytumėt. O ten yra... Vadinami tie, kaip sakyt, čia tas... žargonų, nu, turbūt papildoma kuro talpa, kad nebūtų vadinamų to varikliui badavimų kuro. Atstojnikas. Atstojnikas, taip sakant. Tai va. Bet jisai gali būt, gali nebūt. Čia tiesiog nu, jau mes darėm, kad truputį irgi tą mašiną... Reikia, galbūt, nes vis dėlto Subaru turėdavo tą bėdą, kad vadinami vėlgi tas žargonas atlyvai. Atlyvai, jo, badavo variklis nuo kuro, nepadavo posūkių ten vėl. Nu tai va toksai, bet jisai ten, sakykime... Užbiršau paklausimus, koks svoris tu mobilio gaunasi. Svorė, žinai, kaip tas pabūsiu, tas irgi diplomatiškas, pagal taisyklę. Iš tikrųjų svoriai gaunasi, jeigu 2 litrai, tai mes turim pagal lietuviškas taisyklės toną 300, tai tikrai tas svoris gaunasi, netgi mažesnis, tai galima žaisti ant paskui su apsaugom. Vien 6 variklį, padaryti svorį tą vadinamą minimalų 1,230, tikrai reikia tos išorės detalės turi kai kurios būt plasmasinės, nes nu, pakankamai sunku. Jeigu ten imtume kokią Škodą paprašiau gal, nes jinai tupi trumpesnis, ten Hyundai'us, Fiesta, reikia ten tų brangesnių detalių. Dėl to ir sakau, kad va, tas pasirinkimas, mano, kad kuo didesnė variklių gama, nu, tai sakykim, va, Evo 10 motorų, lyginant nuo 26, mašina, manau, kokiais 20-25 tūkstančiais eurų gaunasi pigiau pasidaryti. Plius ir kilometro kaina yra pigesnė, nes pat žinai, jeigu Mitsubishi variklis tvarkingai surinktas, jisai važiuoja kokius 3 tūkstančius vadinamų greičių, nu, tų dopinių kilometrų iš vis be problemų. Nu, vairuotojai priklauso. Nu, jo, nu, bet tu pats važiavai, ta prasme tikrai jo. Galima. Vien 6 jisai truputį lepesnis. Jo, didesniuose sukėse važiuoja. Taip, ir turi prižiūrėti ten vadinamus ir tos variklio indeklus ir taip toliau, taip toliau. Nu, tai va. Be šito projekto dar kažkokių tai turite, numatę ateitį? Jo, nu tai dabar darosi net jau vienas naujausio Hyundai'aus kėbulas, tada atstatinėjom tą Fiesta, kur truputį ten tą avariją patyrėm, tai Fiesta turbūt bandysiu vat, į rinką tokią paleist gal nuomai, sakykim, bet su tokia koncepcija, kad net patys galėtų su mano minimaliu įsikišimu, nes realiai paprasta mašina, žinai, kaip sakau, avis. Išsimamavai ten aerouoste parkingę, paskui pastatėjai. Nu, tai, nes Suomijoje gan populiaru tokie dalykai. Tu pasiėmi pats ir pats apsitarnauji, aišku, pas mus ten... Iš pašto dėžutės raktus pasiėmi. Taip, pas mus gal tas mentalitetas truputį tas leidžia, atrodo, kad visi kažką pridarys, nu, bet, pavyzdžiui, mūsų va, ta karta santykiai, nu, aš jau, žinai, toksai jau linkęs visais pasitikėti, kad, nu, ką tu ten pridarysi, nu, ką tu savo taigi nešaudysi į kojas, nu, kaip pavyzdys, nu, kad specialiai bėgio nepataikyti ar ten dar kažkas. Tai ką, nu, daug informacijos, daug gražių automobilių, daug projektų, ateina pavasaris, artėja ralio sezonas,
Ir tikiuosi, kad šitos automobilius pamatysim Lietuvos trasose ir ne tik, ir ne tik. Prižiūrėjau, nežinau kiek, bet pamatysim. O Mindaug, ačiū už išsamų, kaip sakyt, paaiškinimą, mums papasakojimą. Ir ką, žiūrėkit ralį, žiūrėkit mūsų vlogus ir sirkit už šitos greitus automobilius. Ate. Ate.